Yra tik 22 detektyvai šiai dienai. To melo labai sunku nuslėpti, nes žmogus transliuoja tą informaciją visom galimybėm. Aš jeigu jūs nieko nedemonstruojate, jis laisvas. Kaip jūs drįstat mane kaltinti? O pyktis reiškia vėlgi tą, kad aš galiu įveikti tą kliūtį. Nes jeigu aš tikrai padariau ir mane kaltina sąžiningai, aš negaliu įveikti šito. Žmogui nėra didesnės vertybės, kai jį priimti toks, koks jis yra. Tie geri žodžiai, kada jie įkrenta į pasąmonę, jie pradeda veikti automatiškai. Jų negali ištrinti iš ten. Nepamirškite paspausti prenumeruoti mygtuką, uždėti laiko ir parašyti komentarą. O tuo tarpu tie, kurie nemėgstate tokių intarpų kaip šis ir nenorite matyti reklamos, galite tapti nariais. Tiesiog paspauskite Join mygtuką mūsų YouTube kanale, prisidėkite 1 kavos puodeliu per mėnesį ir matykite visą turinį savaitę anksčiau be jokių reklamų. Sveiki, Romualdai. Sveiki. Šiandien aš tikiu, kad turėsime labai įdomų, ypatingai įdomų žmonėms pokalbį, kurie sužinos, kaip skaityti kitus, nes jūs esate detektyvas, jūs esate kūno kalbos nuskaitymo specialistas ir buvęs žvalgybininkas. Tai turite labai daug patirties, tuo užsiimate ir šiandien aš tikrai norėsiu iš jūsų ištraukti visą įmanomą informaciją, kad aš irgi gyvenime galėčiau žiūrėdama žmonės suprasti, jie meluoja ir sako tiesą. Bet pirmiausia, noriu paklausti jūsų apie jūsų asmeninį gyvenimą. Kaip jūs pasirinkote šitą kelią? Kada jūs supratote, kad jūs domina žmonių bendravimas, jų kūno kalbos specifika ir visi kiti niuansai susiję su jūsų profesija? Iš tikrųjų, dirbdamas kriminalinės policijos operįgaliotiniu, būdavo daugybė sulaikytų žmonių, ten apklausos vykdavo tokios greitos, naktimis ten sulaikyti, kruvini. Ir galvodavai, sėdi prieš tave žmogus ir jis tikrai žino, ar tai buvo tas įvykis, ar jis matė jį ten, ar pats dalyvavo, o tu negali suprasti, ar jis sako tiesą ar ne. Ir galvoju, kaip būtų gerai, kad taip įvyktų. Ir štai 80 metais tas profilingas jau kažkaip tapo daugiau žinomas ir pasiekiamas, ir tas kūno kalbos nuskaitimas buvo pradėtas taikyti Izraelį, ten nuskaitant teroristus, kurie galimai ten sprogdino tos lėktuvus, įneša kažkokius sprogmenis, kelia pavojus ir tiesiog tas kūno kalbos nuskaitimas jis išpopuliarėjo ir dabar galų gale tapus detektyvų yra tiesiog labai geras sritis, kai galima suteikti tas paslaugas arba tą naudą, tokią vertę, reiškia, kai gali neužsiimti begalinių tyrinėjimo analizę, o tiesiog gali reiškia, greitai suprasti. Sužinoti atsakymą. Sužinoti atsakymą arba yra ten aplamai ko ieškoti ar ne. Gerai, o mes matom daug filmų, serialų apie detektyvus, mentalistus. Ir netgi yra serialas Mentalistas su krūva sezonų. Iš tikrųjų, tose serialuose tai, kas rodoma, yra tiesa, ar ten šiek tiek yra, aišku, viskas padailinama ir per daug gražiai parodoma, kad taip jau viską jie supranta ir mato. Ar iš tiesų galima tiek išmokti ir tiek įsigilinti, kad taip matytum jau viską ir iš karto galėtum suprasti? Aš tai daugiau žiūriu tą, paminėčiau serialą Light to Me, taip yra, reiškia, Lightmanas profesorius, kuris jau moka nuskaityti kūno kalbą, tai galbūt tą reikėtų, bent jau pirmą sezoną, kad suprasti, kaip tas visas vyksta. Tai aš manau, kad tam reikia daug įgūdžių pakankamai, daug to tobulinimuose, bet pirmieji tokie nuskaitimai, jie galimi labai greitai. Žmogui paaiškini, kaip tas vyksta. Ten, jeigu tai paėmus, yra maždaug 100 galbūt požymių, kurie ten, tai nėra kažkokia begalybė ir tiesiog yra tam tikros kombinacijos, jeigu pamatai vieną požymį. Tai todėl tą melą labai sunku nuslėpti, nes žmogus transliuoja tą informaciją visom galimybėm. Aš paskui paaiškinsiu galbūt, kaip tas veikia. Taip, aišku. Jo, tai todėl ar žodinis, ar kūno kalbos gestai, arba pagal profilį jo yra tam tikri niuansai. Tai yra apie 100 pozicijų, tai kažkurie vieną pastebėjo ir jau galvoju, kodėl žmogus taip elgėsi, reiškia. Tada galima gilintis toliau, arba tiesiog, jeigu jūs nieko nedemonstruoja, tai jis laisvas. Jūs taip pat esate detektyvas. Taip. Ir, iš tikrųjų tokia įdomi profesija, nedažnai sutiksi tokį žmogų, kuris tuo užsiimtų. Ir mes dažnai matome filmuose detektyvus, kurie tyrinėja ten nusikaltimus įvairius, išdavystės, dar kažką. Tai Lietuvoje šita profesija yra labai populiari, ar visgi tai yra dar, nedidelio kalibro toks specializacija? Vis dėlto nedidelio kalibro, nes yra tik 22 detektyvai šiai dienai legalūs, o dirbančių galbūt yra dar mažiau. Tiesiog rinka yra taip, kad žmogus pats, klientas pats supranta, kad jam reikia štai detektyvų, jis jau
pribrendęs iki to jau, kad pasirūpinti savo saugumu, ten pažiūrėti, ar nėra pasiklausimo įrangos, ar ten sutuoktinį kažką pasiekti, ir jis tada kreipiasi ir sako, ar galima tai padaryti. Taip, kad tai būtų priimtina visuotinai, tarkim, Lenkijoje žymiai daugiau detektyvų ir žymiai didesnė rinka, ir ten, jeigu iškilo klausimas partnerio patikimumu, tai tiesiog skambinimės iš Lietuvos skambinam ir per pusvalandį gaunam atsakymą, pavyzdžiui, ar yra ta įmonė ten aplamai, ar jos nėra. Tai ten visiškai priimtinas ta paslauga ir ją naudojamasi, kai tikrai reikia. O jūs sakot, yra tik 22 detektyvai ir tai ne visi dirba. Kodėl jų taip mažai? Ar tai yra sudėtinga išsilaikyti kažkokią licenciją, egzaminus? Kaip iš viso vyksta procesas tapti detektyvų Lietuvoje? Ko reikia? Na tai reikalinga arba aukštasis teisinis išsilavinimas, plus arba kursai, arba patirtis žvalgybos institucijose. Tai, ir tada egzaminai, reiškia. Šiaip tai nebūtų sudėtinga, apie 100 valandų yra mokymo kursai. Taip, bet paskutinį kartą turbūt buvo prieš 5 metus ar 6. Tai, paskutiniai kursai? Kursai buvo, taip. Ir norinčių iš esmės nesusirenka. Tai matyt nėra vis dėlto populiaru. Nors aš galvoju, kad, pavyzdžiui, detektyvinė psichologija, jeigu ją tą sritį plėsti, tai jinai tiesiog atskleidžia galimybės kiekvienam verslininkui, vadovui, ten aičierui, jis leidžia tam tikras problemas spręsti, nes tiesiog nuskaitai žmogų nuo žmogaus kūno kalbą ir nebereikia ten specialaus to tyrimo. O mes lietuviai įpratę, kad mes patys viską darom, tai ir teisingai yra, mes mokam. Ir šiaip, kaip aš darau ir nežinau visiškai tos ryties. Dar vienas toks įdomus klausimas, o tai dėl ko Lietuvoje dažniausiai kreipiasi į detektyvus? Kokios tos priežastys? Dažniausiai yra informacijos surinkimas įvairiam civiliniam bylom ir žmonės tiki, kad vis dėlto jau detektyvas surinks tą informaciją, apklausdamas kažkokius dalyvius, ten skolininkus, kreditorius, arba ten šeiminių santykių metu, ten ar tikrai buvo kažkokie įvykiai. Tai yra vienas rytis, aišku, sutuoktinių problema visada yra ir žmonės įtarinėja ir tada kokie ten patarimai. Viena iš detektyvinių, reiškia, veiklos paslaugų yra konsultavimas, kaip teisingai surinkti įrodymus, kaip uždokumentuoti, ką gali padaryti detektyvai, kiek galima stebėti viešoje vietoje, kiek tas yra leidžiama fiksuojant asmenį darantį pažeidimą. Tai pagrindė tokie ir dar yra labai tokia, pelningas rytis arba jinai tokia svarbi yra, kai pasiklausimo aptikimas, nes žmonės vis tiek turi daug tos įrangos, ją galima įsigyti rinkoje ir žinoti, ar pasiklausome yra automobiliuose ar ofisuose, tai tiesiog yra ir prestižo reikalas, nes jeigu jau kažkokia informacija nuteka iš svarbių organizacijų, tai tiesiog neleistina. Dar, žinot, iš tų tyrimų, gal galit kažkokį tyrimą papasakoti, aišku, neatskleidžiant detalių, ten vardų ir pavardžių, bet būtų įdomu, koks buvo pats netikėčiausias tyrimas jūsų gyvenime, kur net pats nustebote jo rezultatu. Na, tarkim, ten neišdavystės, kokios ten arba turto padalinimo šeimos, kažkokių tai ten įdomių faktų tikrinimų. Sūnus įtarinėjo savo tėvą užkrėtus savo žmoną COVID-u. Ir vyko didelį ten teisminiai tokie įrodinėjimai, rinkimai. Jo, ir jis galvoja, kad jisai užkrėtė ir padarėm, reiškia, klientas atnešė pokalbio įrašą, kaip vyksta pokalbis tarp sūnaus ir tėvo. Tas sūnus kaltino ir galų gale, taikant melo atpažinimą, padariau išvadą, kad tėvas tikrai jokių tyčinių veiksmų nedarė. Jisai nesupranta, kodėl sūnus į tai puola. Ten buvo, aišku, neištikimybės, ten visokių tokių dalykų buvo, bet tai, kad pati emocija tėvo buvo tokia, kad jis nesupranta to sūnaus puolimo taip, kaip liktai elgtųsi kaltas žmogus. Reiškia, kaltas jisai bandytų gintis, o čia negaliu patikėti, kad šitaip tu man... Reiškia, tai buvo toks įdomus atvejis. Arba kitas buvo, kad dingdavo pinigai ir tokiam klausimas, kur žmogus deda tos pinigus. Šeima rūpinosi ir paaiškėjo, kad ten homoseksualų santykiai ir jisai šitai. Tai tas išaiškėjo, bet svarbiausiai kaip jisai
irgi tas pokalbio įrašas nuklausė, kaip tu, ar ten turi kažkokius klausimus. Reikalus, tai jis irgi balse buvo girdėti, kaip jis tęsia tos garsus, savo žodžius. Ir aišku, kad tai išsimuša iš įprastinio ritmo, reiškia, iš bazinio elgesio. Ir netikėtas buvo atradimas, kad ten yra būtent... Bet čia turėjo šeimą, vaikus, viską, taip? Taip, ten turėjo, bet ten vyresnė žmogus, tiesiog kilo klausimas, kad gyvena, gauna geras pajamas ir ne. O pinigų nėra? Pinigų nėra, kaip čia gali būti? Gal jisai ten pasiskolina, gal kaip paaiškėjo tokie dalykai. Tai... Ei, žinai, turiu tokį klausimą. Ar kada jauties, lyg būtum tas perdegęs vienaragis, kuris bando įveikti viso pasaulio stresą? Na, žinai, toks vos kvėpuoja, bet vis tiek varai. Žinok, aš neseniai atradau kažką, kas realiai pakeitė žaidimą. Ašvaganda. Ir čia ne šiaip kažkoks mandras žodis, kurį sunku ištarti, bet tikras stebuklas iš gamtos. Yra toks dalykas Vita Biotics Ultra ašvaganda maisto papildas. Viena tabletė, o jausmas lyg išgėrė visos ašvagandos plantacijos galę. Net 6000 mg šaknų galios ir tie vitanolidai, na jie kaip superherojai tavo kūnui. O vitaminas B6 grinai kaip tavo asmeninis treneris, kuris padeda nepavirsti į zombį nuo streso. Realiai, man labiausiai patinka 3 dalykai. Kova su stresu, čia tokia ramuma ateina, kad net nesitikė. Pagalba su miegu, žinai, nebereikia skaičiuoti avių iki 3 ryto. Na ir daugiau energijos. Čia toks jausmas, kad kavos aparatą jau gali tiesiog parduoti. Tai va, jei jauti, kad baterijos išsunktos, pabandyk. Rimtai, tik viena tabletė per dieną ir viskas. Jautiesi kaip žmogus, o ne streso kamuolys. Aš bandžiau ir galvoju, kad čia yra mano nauja supergalia. Gal ir tavo. O mes grįžtam atgal į pokalbį. O kaip su neištikimybėm? Ar tenka dažnai su tuo susidurti? Koks yra tų neištikimybių sekimo lygis Lietuvoje? Irgi užsienyje mes matom ir girdim, kaip ten fotografuoja, iš po krūmų ten seka, įrašinėja telefonus, ten taip toliau. Pas mus irgi taip pat viskas vyksta ir žmonės tikrai to imasi? Na, aš manau, kad vyksta. Tiesiog, aišku, užsienį tas, kadangi įstatymas priimtas senai, pavyzdžiui, Lenkijoje, Čekijoje, tai jie atvirai tą tiesiog savo tas paslaugas pozicionuoja, reiškia, pristato ir turbūt jas vykdo tiesiog be jokios atodairos, nes kitaip tokie veiksmai jau tiesiog tas sekimas ir riboja privatumą ir nėra įstatymų įteisintas ir tose šalyse. O mūsų įstatymas yra daug griežtesnis ir tiesiog taip sakyti, kad mes galim sekti ten sutuoktinius arba kitus žmonės, tai nėra pakankamas teisinis pagrindas dėl to, kad vis dėlto privatumas visada yra aukščiau už kažkokį ten įtarimą arba ten galbūt net ir šeimos ten interesų pažeidimą arba ten turtą kažkokio praradimą ir taip toliau. Aš žinau, dabar klausau jūs ir galvoju, gal gyvenime yra geriau mažiau žinoti ir ramiau gyventi, kaip sako, negu bandyti išsiaiškinti per detektyvus kažkokias ten išdavystės ir taip toliau, nes vis tiek turbūt tai trunka ilgai. Ir po to labai skaudu kartais sužinoti tam tikrus dalykus. Būna taip, kad žmonės nusivilia ir po to, na, tikrai pas juos, nežinau, ten, arba atvirkščiai, kažinau, laimi ten bylas dėl to, kaip su žmonių psichologinė būklė po to, kai jie sužino tiesą. Na, mes kitą kartą irgi įspėjom, kad, na, ne visada jums ta tiesa patiks ir ten, jeigu vaikai, pavyzdžiui, vartoja narkotikus ar ką, ar ten, ar sutuoktiniai kažką daro, tai vienas dalykas, tai, kad žmogus pasiryžta tokiam veiksmui, tai yra pykčio emocija. Aš vis tiek galiu sutraiškyti šitą problemą, ta prasme, nes pykčio funkcija yra įveikti tai, ką galima įveikti. Tai jeigu žmogus jau yra atsistojęs į tą kelią, kad aš galiu įveikti, tai nusivylimas jis gali būti rezultatu, aišku, kad aš nepasieksiu, bet tas kelias jisai, na, demonstruoja tą ryžtą ir vienintelė emocija, kuri leidžia ką nors pasiekti, tai yra pykčio. Mes mokomės, kad išmoktume, mes einame į darbą, kad uždirbtume ir ta veikimo energija šiaip neišnyksta. Tai aš manau, daugeliu atveju vis dėlto yra naudojamasi ta informacija, arba šantažuojama, arba paskui, o tas susitaikymas jau paskui vyksta retai iš tikrųjų. Tai iš esmės psichologiškai noras kažką tai susekti ir taip toliau, tai yra toks paslėptas pyktis į tą pusę. Taip. Vėlgi, yra visą laiką filmuose tas geras ir blogas policininkas.
Nu ir sėdi nusikaltėlis tam apklausos kabinete, įeina geras policininkas, atsisėda su dokumentais, kažką aiškina ir tada eina blogas policininkas ir iš karto, aš matau, kad tu čia meluoji, sakyk tiesą, ašgi matau. Ir per kelias minutės prispaudžia taip nusikaltėlį, kad tas prisipažįsta ir pasako, taip, aš padariau nusikaltimą. Kiek tai realu? Ir jeigu tai iš tikrųjų realu, gal galite jūs pasidalinti keliais patarimais, pavyzdžiui, kaip patiems žmonėm iš tos kūno kalbos, kaip ir jūs sakėte, atpažinti tiesiog, kad yra kažkas ne taip su situacija, kad žmogus tikėtina kažką tai slepia. Kokie būtų pagrindiniai tokie rodikliai? Tai man tą pačią situaciją reiškia geras ir blogas. Tai reiškia išklausai žmogaus, papasako, kad tu žinai, arba ten mandagiai gražiai. Ir žmogus sako, aš, pavyzdžiui, nežinau, ten žinau, mačiau, nemačiau. O po to, klausyk, aš tavim netikiu. Tu vis dėlto esi sukčius, tu esi melagis, tu esi ten blogietis ir tada spausti, kaip tas blogas policininkas. Tai melo detekcija yra tas požymis, kai žmogus teisingas, kuris neturi kas slėpti, tai jis nustebs, kaip jūs galite mane kaltinti, reiškia, negali būti, aš to viską pasakiau, aš tą ir ten buvau, ir tą jis detalizuoja, jis nustebimo, arba jisai tada supyksta, blogas policininkas, kai užeina ir pradeda kaltinti, kaip tu padarai, kaip jūs drįstat mane kaltinti. Dažnai ir filmuose tai būna, tas, kuris spaudžia, kaip šoka, reiškia, nuo kėdės, kaip jūs drįstat, ašgi ten, tikrai aš sąžiningas ir taip vėliau, jis supyksta. O pyktis reiškia vėlgi tą emociją, kuri reiškia, kad aš galiu įveikti tą kliūtį. Nes jeigu aš tikrai padariau ir mane kaltina sąžiningai, aš negaliu įveikti šito. Smegenys yra žmogaus neokorteksas, ir kuris meluoja ir ten sugalvoja kombinacijas ir apibendrinimus. Ir yra žinduolio smegenys, kurie priima taip, kaip yra. Jeigu yra pavojus, tai bėg. Koks? Arba stok, kad liūtas jau praeitų pro šalį, jo. O jeigu aš, ir tai, nes pavojus yra toks, kad aš nežinau, koks jisai, arba jis yra per didelis man. Tai todėl atsiranda baimė. O pyktis reiškia, kad aš galiu įveikti. Tai jeigu mes matom pyktį, viskas reiškia požymis. Galima vėl sužaisti, palauk, aš nusiraminu, čia tikrai aš pasikarščiavau ir vėl jį nuraminti, aš jau vėl tikiu arba netikiu. Bet žinant visus šitus niuansus, juk mes galim pasiruošti tokiem dalykam ir suvaidinti, ar visgi neįmanoma apgauti savo tos psichologijos ir mes tiesiog tą momente parodom save, kokie esame ir parodom, ar meluojam ar ne. Iš tikrųjų, išlaikyti tuos parametrus, kaip aš minėjau, 100 parametrų yra maždaug požymių, tiksliau, kaip pasireiškia tas kalba. Galbūt aš sakyčiau 50 mano, bet, tarkim, teoriškai 100. Tai dabar sukontroliuoti visus kūno judesius, visas emocijas, balsų tembrus, vis tiek yra sudėtinga. Tai jeigu dabar aš, pavyzdžiui, žmogus sumedėja, aš nieko nesakysiu, sėdėsiu, išsėdėsiu 5 minutės studijoje ir nieko jums neatskleisiu. Tai tu sumedėjęs. Taipgi normalus žmogus nesielgia. Normaliai, pavyzdžiui, aš mačiau auto įvykį, tai kodėl aš būsiu sumedėjęs? Aš ir pasakysiu, aš mačiau, važiavo, trenkėsi, ten kažkas įvyko. Tai man nėra kas slėpti. Bet jeigu man yra kas slėpti, aš sėdėsiu ir tylėsiu, aš jums nieko nesakysiu. Tiesiog sėdžiu medis. Tai gerai, aš išminkštinsiu galvosiu, nebijok, mes čia tik taip pakalbėsim, nesijaudink, nenori nekalbėk. Tai dabartinis, pavyzdžiui, tas melo atpažinimas, jau ką aš darau, arba kaip mes jau tokiu pačiu greičiausiu būdu, arba papasako, ką žinai, arba ar gali ko nors padėti, jeigu gali, tai padėk, negali, nepadėk. Tai netgi ta reakcija, kaip žmogus, kaip greitai jis atsako, kaip jisai, pavyzdžiui, vienoje istorijoje, įvyko būto vagystė, paprašiau nukentėjusiosios paskambinti vienam iš įtariamųjų. Ten, reiškia, grupė žmonių buvo, prieš keletą mėnesių, ten lankėsi tam bute, o daugiau sako, nieko. Tai sakau, skambink tam ir paklausk, ar gali ko padėti. Ir skambink, sako, ar gali ko padėti. Jis sako, o taip, iš kur aš galiu žinoti? Palauk, tu buvai prieš 2 metus. Aš tai, pavyzdžiui, negaliu žinoti, bet tu tai gali žinoti. Kažkągi gali, nes kuri nesusijusi, o kitai poniai skaminom, kuri nesusijusi. Ir sako, tai susitikom prie prekybos centro, mes ten palaukiam taksi, tada nuvažiavom, išlipom, nuėjom apačion, nuėjom viršum, ten nužodžiu. Grįžom, išvažiavom. Tai detalizacija. Ir jinai iškart pradėjo pasakoti reikalą. Sako, kaip čia blogai, iškart įvertinimą davė. O tą susiję, sako, iš kur aš galiu žinoti.
Tai reiškia, tas žmogus, kuris neturi ko slėpti, jisai nebijo pasakot, Taip. jis nebijo duoti savo nuomonės ir taip toliau. Jisai nori greičiau pasakyti ir eiti namo. Ta prasme, sąžiningai, ką galėjau, tą padėjau, nes man čia niekaip nėra. Pavyzdžiui, dingo vaikas dabar, arba ten šuniukas. Tai aš, pasakysiu, ar aš mačiau tą vaiką ar ne, galų gale, visi ieško čia po kiemą. O tas, kuris jau kažkaip ten, nežinau, davė žaislų ar saldainių, tai jis jau sakys, žinot, gal čia ne tas. Tai dar pakalbėkime apie tiesą ir melą. Nes čia yra viena iš jūsų irgi specializacijų ir kaip ir girdėjom, jūs puikiai matot ir mokat skaityti žmonės iš tų 100 ženklų. Mes taip pat turime nuo mūsų laidos rėmėjo vieną sąskaitą klausimą. Kaip mes galime atpažinti melagį tarp savo draugų ar šeimos narių, kuomet jis tikrai meluoja? Kažko tai mes klausėm ir jisai ten nežinau, ar dar kažką. Tai ir čia jau yra ženklas, kad kažką meluoja, gal tiesiog nenori sakyti, arba dar kažką. Kokių galim išvardinti ženklų, su kuriais galim atpažinti melagį? Yra toks sluoksnis profilingė kaip efektyvi komunikacija. Nes jeigu jos nėra, tai aplamai nėra, kaip geriausias pavyzdys, kad mūsų tiesiog negirdi. Ta informacija, kai mes pasiunčiam signalą kaip iššūkį žmogui, pavyzdžiui, ar tu padarei, tai jeigu jis užsiėmęs kompiuterį, arba jis dabar nenori laiko, jis dabar nenori girdėti, tai jis tiesiog negirdi. Jis pasakys, ne dabar, ne rytoj, ten palauk, kažkoks bus žodis, signalas, kad mes nesam santykiai ir jis tiesiog mus pasius. Nors atrodytų, kad mesgi turim su juo normalius santykius, tai vaikas ar ten anukas. Bet kol nėra to lipšnumo, arba nėra tokio, kad, kaip tu ten, aš pasirūpinimo viens kitų. Tai ten yra tokia loginių lygmenų piramidė, kad, pavyzdžiui, kad suprasti, kaip tas, jeigu mes sutinkam žmogų miške grybaudami, tai mes lengvai pakalbėsim apie mišką. Jis lengvai atiduos šitą informaciją, kaip miškas, gražus, pušynas, arba ten stotelėje žmogų sutinkam, kaip oras. Mes apie tą vietą kalbam lengvai. Atiduodam tą informaciją ir šitoj vietoj mūsų santykis yra paprastas. Mes neturim čia kas liepti. Gyvenat Vilniuje. Ir šitoj vietoj, bet čia ir mažas patikimumas yra. Reiškia, jeigu mes pasakysim, ką mes darom, ten sportuojam čia miške, arba ten veiksmas pats. Ir aš mėgstu pasivaikščioti. Mūsų bendrumas kyla į aukštyn ir jau ne kiekvienas pasakys, kad aš mėgstu sportuoti miške, jau čia didesnis atvirumas. Tada galimybės, dėl ko mes tą darom. Tada vertybės, arba ko mes tikim, kad judėjimas yra sveikata, jo, ten ir dar plus dar maistas ir taip toliau. Tai mes šitojose vertybėse galim daugiau to atvirumo žmogaus suteikti. Jeigu jis žaidžia kompiuterį, mes sakom, tavo žaidimas čia tikrai, čia lygis pasiektas, arba tu čia instaliavai kažkokį papildomai, tai jam šitas vertybė instaliuoti yra didelė. Mes prie jos prisijungiam ir tokiu atveju santykis yra labai, pakankamai aukštas ir jau mes tada galim tikėtis atvirumo, kad mums išgirs. Nes pirmą mes prisijungiam prie žmogaus, paskui tik vedam prie savęs. Ir tas prisijungimo ir vedimo technika. Tai visų pirma, ta vadinama disociacija, kai minėtam pavyzdys su to būtų, tai jis neatsakė į klausimą. Mes prašom papasako, ką gali, ar gali kuo padėti. Jis sako, iš kur aš galiu žinoti? Kuo aš galiu padėti? Sakytų, paklaustų, kuo aš galiu padėti. Padėti, mes pasakėm žodį padėti, tai jo teisingas atsakymas yra padėti. Tai kur padėti? Tai, kada čia buvo, gal ten, kažkaip jisai pradėtų rutuliuoti tą padėti. To nėra. Į klausimą atsakė klausimą. Nes, o kodėl tu klausi? O man čia sunku, man čia nepatogu. Tai visi tie, duokit pagalvoti. Kaip visada mane kaltini. Žodžiu, mes žiūrim reakciją, kaip greitai atsakė, nes jeigu tu namus darbus padariau, per greitai. Yra normalus, jis turi įvertinti, grįžti į atsiminimus, nes čia irgi labai svarbu, ar jis yra žmogus atsiminimuose. Ir tokiu atveju, jeigu žmogus bent pasistengia tai padaryti, pasinerdamas į atmintį, tai jisai, tikrai, reiškia, iš ten įman informaciją ir man aiškino to apie tos pikselius, kiek jau ten pavyko prisiminti. Bet jeigu to nėra, tai tada kodėl tu taip darai? Tu neprisileidi prie atminties. Mėly mano žiūrovai, ar jūs, kaip ir mane, vargina kiekvieną mėnesį jungtis prie įvairių komunalinių portalų ir atlikti skirtingus pavedimus? O gal teko girdėti apie naują biudžeto įrankį, kur galite valdyti visus savo finansus viena sąskaita, kad viskas būtų paprasta, saugu ir jūsų namų finansai suvaldomi vienu prisijungimu. Biudžetavimo paslauga numeris 1, kurią aš pats tik atradau, bet jau supratau,
supratau, kodėl ji tokia naudinga. Įsivaizduokite, vienoje paskyroje galite susijęti visų savo bankų sąskaitas ir matyti jų bendrą suvestinę. Arba, jei norite, filtruoti kiekvieną atskirai. Geriausia viso to dalis – sistema automatiškai išskirsto jūsų išlaidas į skirtingas kategorijas. Na tarkim, maistas, būstas, pramogos ir panašiai. Tad akimirksniu matote, kam ir kiek pinigų išleidžiate. Geras, ane? Viena sąskaita dabar siūlo būtent tai. Ne tik greitai apmokėsite visas būsto ir asmeninės sąskaitas, bet ir galėsite naudotis naujų biudžetavimo įrankių. Be to, viena sąskaita suteikia galimybę nemokamai kaupti visus svarbiausius dokumentus saugykloje. Taigi, išblukusių čekių ar pamestų sutarčių problema jau yra praeitis. Viena sąskaita įrankis prieinamas tik už 2,99 € per mėnesį, o saugykla visiškai nemokamai. Tad nuo šiol visus savo finansus tvarkykite vienoje vietoje. Tiek svetainėje vienasąskaita.lt, tiek naujoje mobilioje programėlėje. O mes grįžtam atgal į pokalbį. Ok, tai bėgimas nuo klausimo, per greitas atsakymas. Taip. O jeigu iš kūno kalbos, kokių mes galime matyti požymių, kad žmogus meluoja? Jis gali tvirtinti, pavyzdžiui, sakyti, aš nebuvau tenai, nu aš nebuvau. Mes suprantam, kad buvau, taip, tai yra taip, o ne, tai yra va taip. Tai tvirtina galvą. Priešinga reakcija. Tai galbūt galim perklausti, jeigu taip jau norėdami tiksliau, kodėl taip įvyko, nes čiagi nėra taip jau viskas akivaizdu. Arba petys. Iš viso reikia žiūrėti tai, kad mes, kai kalbam, mes laikomės simetrijos. O aš sėdžiu taip, ne? Rankos taip padėtos ir aš, taip, sėdžiu, tvirtinu taip arba netvirtinu. Ir jeigu aš keičiu simetriją, pavyzdžiui, trukteli petys, ne? Tai reiškia simetrija mano keičiasi, vertikalė, horizontalė. Ir tokiu atveju tai yra ta priežastis, kad aš nesitikinęs to, ką kalbu. Mes draugai, taip. Arba ten taip. Ir, kūnas nesutinka su žodžiais, suabejoja. Taip, tai jis žino, nes ta žinduolis, kuris išgirdo mūsų klausimą, ar mes draugai, jisai priima, sako, ne. Bet tu negaligi sakyti, kad ne. Tada neokorteksas kūrė, gerai, tai taip, taip. Ir tas, taip, tai ir va taip, ir atgal ten, ir visokių va tokių dalykų. Tai vienas iš tokių istorijų buvo, kad čia kreipėsi vienas režisierius, sako, mes norim kurti filmą apie detektyvus, ir čia, žodžiu, sakau, čia profilingas, melo pažinimas, sako, jo, viskas gerai, bet tu sako, padaryk, padarom, iš karto, tu gali, pabandom, kas čia. Jis sako, tai gerai, vieną frazę tiesa, kita melas. Ir jis sako, aš esu teisininkas ir dabar filmuoju filmas, o aš esu režisierius. O kai sako teisininkas, šitas santykis į viršų, taip, nemoku pavadėti, esu teisininkas. Ir aš sakau, kas negerai su teisininku, žinai, nes simetrija tai pasikeitė. Tai va, sako, aš teisę baigiau, bet aš niekada nedirbu ir nelaikau save teisininku. Tai gerai, o režisierius yra, kaip režisierius, viskas gerai. Bet sakau, darom kartą, dar tą patį, sakyk kartą. Lygiai tą patį, mes jau žinom, kur tiesa, kur melas, jis paaiškino, viską gerai. Tai, sako, aš esu teisininkas ir režisierius. Sakau, matai, vis tiek tu negali nuslėpti tavo, ta lūpa nuėjo iš šono. Vis tiek tas požymis, jisai, jeigu jūs pasakytumėt, vakar grįžau iš Egipto. Žiūrėk, aš nenorėjau padaryti, bet pas man akis, Geras. Nebuvo aš Egipte. Žodžiu, pats kūnas viską išduoda. Pats kūnas vis tiek išduoda ir vis tiek judės ranka, petys, pradėsi trepsėti, nori pabėgti. O yra skirtumas tarp didelio ar kokio nekalto mažo melo, kaip mūsų kūnas reaguoja? Ar vis dėlto į visus melus kūnas vienodai atsiliepia, išduoda? Ten yra melo tų rūšių daug, bet tos visas teoretizavimas, visa esmė yra, kad mums svarbus tas melas, kuris žmogui yra gyvybiškai svarbus. Tarkim, jisai vadinasi, turi rentinės informacijos. Rentinė tai kada aš iš to gaunu naudą. Jeigu aš mačiau autoįvykį ir ten buvo mano draugas, dalyvavo, ir aš nenoriu jo atskleisti, tai man jinai yra rentinė. Ir aš pradėsiu sakyti, taip, visi čia vaikšto, nežiūri, atidžiai čia gatvės netvarkytos. Aš jau pradėsiu, daryti kažkokius tai žodžius arba gestus, kad apsaugot šitą savo draugą. Tai man ta informacija rentinė yra. Ir
melas reiškia, kad ne tai, kad jis didelis ar mažas, bet ta informacija man nors kiek svarbi ar ne. Tai todėl, jeigu žmogus ginasi va tokiu būdu, nes kai man jinai svarbi, tai pasileidžia 3 strategijos, reiškia, bėg, pulk arba stok. Reiškia, gal liūtas praeis, tai aš sustojęs ir, apšalęs pabūsiu, pasislėpęs ten ir praeis ir nepamatys mane. Arba aš jau bėgu tada, sakau, ne, čia, iš kur aš galiu žinoti? Man labai įdomu dėl žmonių kasdienybės, tas baltas melas. Nėra taip, kad žmonės naudoja tą baltą melą pagražinti tam tikras istorijas, nes tiesiog žino, kad kitam žmogui yra mieliau išgirsti gražią istoriją nei tikrą faktą, kuris gali būti tuo metu skaudus. Tas noras mūsų pagražinti pasaulį, jis kaip ir viduje yra, kad mes nenorim to blogo absoliučiai vien tik tai girdėti. Tai gal tas melas mes įprimam gana ramiai. Ir dar būdavo tokių situacijų, kada žmogus pradeda pasakot kažkokią savo, pavyzdžiui, ar nėra nepotizmo ten, ar kokio praiškų įmonė, ne, ten sprendėm klausimą, ar ten nėra priežastis tokios kaip sabotažo, ten priežastis negali būti, pavyzdžiui, neteisingai mokami atlyginimai, arba ten giminystės santykiai. Ir žmogus pradeda sakyti ir atrodo, kad jisai yra susijęs, galvoju, nieko savo, jau skleidžia tos požymis. Jisai nusiramina per 2-3 minutės pokalbio, grįžta atgal pats prie tos temos, kur jisai suklydo, nes jisai bijojo, jis stresė būdamas, pagalvojo, kad jam čia nesaugu, jisai, pašnekėjo trupučiuką taip, kaip šnekėtų susijęs asmuo, pradėjo, apibendrinimai tokie, nenoras grįžti prie atminties, pasimti iš atminties kažkokios informacijos. Bet jis pats suprato, kad padarė klaidą, kad jis pasielgė neteisingai. Reiškia, nes tai yra svarbu, jis grįžo pats atgal į tą mintį, patikslino ją ir galvoju, nieko savo, kaip teisingai suveikė tas žvėris, kaip jisai pamatė, kad ne, čia tu nepavojingoje vietoje, tu gali pasitaisyti ir padaryti. Tai vat ir norėjau klausti, nes būna tikrai galbūt žmonės nesąmoningai pameluoja, net nežinodami, kad jie meluoja. Iš tiesų. Jie bijo, kad juos neteisingai supras ir tas baimingas charakteris, kada, jeigu man čia kokia dulkelė bus, tai pagalvos apie mane blogai, turbūt aš nesirūpinu kažką, arba taip, tai aš labai turiu jaudintis dėl to, kad kaip aš atrodau. Tai žmonės natūraliai tokiu atveju demonstruoja visus sąsajas, visas, jie melagiai. Bet tik žinant psichotipus, sakyt, jisgi baimingas, taip ir turi. Jis nusiramins ir jam viskas vėl pasilė. Tai yra panašus, ne? Tai kai yra baimingas žmogus ir meluojantis žmogus. Jo, tai reikia žinot, kad iš to psichotipo. O dar, žinot, mes kalbėjom apie požymius, kaip meluoja, bet to kaip galima priversti melagį pasakyti tiesą. Jeigu, tarkime, matome, kad mūsų gyvenimo partneris arba mūsų šeimos narys, geras draugas, akivaizdžiai meluoja. Kaip iš jo tą tiesą ištraukti, kad vis dėlto jisai pasijaustų saugiai ir pasakytų, kaip yra, kad nebemeluotų, kad ir kokia skaudi ta tiesa būtų. Ar yra kažkokių būdų priversti pasakyti tiesą? Taip, yra tokie prisipažinimo išgavimo, kaip sakyt, ne skriptai, bet tokie punktai, sakysim, kokie 8 gal jie ten yra. Tai vienas iš jų, kada yra pakankamai įrodymų, tiesiog spauskot, kaip visuose detektyvuose filmuose, tiesiog, tu buvai ten, tave matė, tu ten sakėjai, tu čia rašėjai, ten nuotrauką turi ir dar ką nors. Tai, bet kita vertus, galima sakyti, tugi negalėjai. Kaip, aišku, tugi toks, kad kaip tu galėjai ten kažką padaryti. Tugi niekada, žmogus sako, kaip aš galėjau. Tai prasme, per ego. Per ego, jo. Jeigu tie metodai neveikia, tai vis dėlto veikti žmogų per tai, kad griauti jo pasitikėjimą savim. Tu visada taip. Tu tiksliai nežinai, kaip ten. Tugi niekada nesugebi ten užrakinti durų. Tu greičiausiai, kad tu suklydai pamatydamas. Ir griauti tą žmogaus įsivaizdavimą apie save. Jis galvoja, kad jis nepagaunamas, kad jis sėkmingas, kad jis ten meilus, ten jis koks. Visą tai, ką galima sudėti, ko mes įtarinėjom, mes šitą vietą ir iš lėto griaunam, įkeliam abejonę. Pavyzdžiui, jūs kaip žmogus, kuris tą nusimanote ir kur jūs gyvenime naudojate, tiesiog kasdienybėj, kaip jūs nuskaitote tą žmonės, kiek jums tai padeda? Jo, aš, kad ir šeimoje komunikuodamas, aš, pavyzdžiui, su anūku, maža kaip yra, nes kiekvienas turi savo tokių niuansiukų, kur reikėtų,
įveikti juos, tai aš tą labai, aš turiu būdą, kaip konstruktyviai mąstyti. Robert Pručik, toks amerikiečių psichologas, ten 80 metais atrado tą psichoevoliucinę emocijų teoriją. Tai jos pagrindo tas profilingas ir sukurtas, tai, imtos 8 bazinės emocijos, kad, pavyzdžiui, jeigu jums ten pavaldinys nepadarė užduoties, tai vienas supyks, sakys, kodėl tu nepadarė, ašgi prašiau, tai tu pažeidai terminus, tai dabar, reiškia, pykčio emocija. Ir ta pykčio emocija kyla tada, kada pažeidžiama jo tvarka. Kažkas įvyko tokio, ten slidinėjant, slidės nukrito, ne? Tai aš supyksiu. Greičiausiai streso metu arba tokio iššūkio metu įvyks tas pat. Ir kitas žmogus savo pavaldinį, kuris nepadarė, jisai, kas tau ten buvo, gal tau reikia pagalbos, ne? Tokia gerėtis toks, jisai bandys suprasti jį. Taigi harmonijos emocija. Jeigu taip, jis siekia, kad pasaulis nebūtų kuris nors žmogus labiau pažeidžiamas, nebūtų tokių santykių, kurie tik griaunantis, būtų tokie darnus. Tai jis tai ir daro visą laiką. O kaip mama, kaip jūsų sveikata, ne, ar jūs gerai pailsėjot, o gal ten popierius. Jeigu paimti Valdą Adamko, ne, tai jisai rūpinosi žaliais ežerais, didžiaisiais ežerais, valė jos tenai, visą kitą, tai ta harmoninga ta kalba, harmoningas, požiūris, jis, ir minčių tiekmė, ir jinai tokia apimanti, kad aš pagalvojau ir apie terminalą, turėjau galvoti ir priėmiau sprendimą tokį. Reikia to terminalo, nereikia. Jisai, nėra taip, kad aš manau, kad reikia padaryti. O pavyzdžiui, dabar jūs tai pasakojat, o tai nebūtų pravartu, nežinau, rinkimuose turėti profilingo specialistų, kurie atrinktų valdančiuosius ar nevaldančiuosius ir tada, mes žmonės išrinktume geresnius variantus, nes dabar būna išrenkam ir po to turim įvairių dramų politikoje. Ir tada bando visi aiškintis, koks tas žmogus iš tiesų yra. Yra toksai vienas iš, sakysim, žmonių tipų, tai yra psichopatai, tai yra, mes įpratę apie juos blogai galvoti, bet iš tikrųjų tokie labai racionalūs žmonės. Jie nesivadovauja emocijom ir ilgainiui priimdami daugybę nepopuliarių sprendimų, ilgainiui pradedi galvoti, tai ką, praradom 100 milijonų ir kas čia. Ir, kažkas negavo kažkokių ten pajamų, verslas sužlugo, Teltonika kažko nepastatė. Ir nepastatė. Ir ką. Tai pripratę prie tokių neemocionalių sprendimų, reiškia, tampi labai toks manipuliatorius, savanaudis, reiškia, savimylą. O tai valdžiai tokių reikia žmonių, ar atvirkščiai čia yra blogai, kad tokie žmonės? Jie skaitomai, kad jie patys efektyviausi, galų gale žmogus ilgai būdamas, valdžioje priimdamas sprendimus, jis tokių iš esmės turėtų tapti. Visigi skaičiuoja, nėra taip, kad ateina ir sako, žinai, aš padarysiu žmonės laimingus, noriu, kad jie šypsotųsi, visą kitą. Vis tiek skaičiuoja, galim tai padaryti, kokios galimybės, labai, labai tokie realistiniai. Tai tų emocijų nebelieka. O versle tuomet irgi tokių žmonių reikia? Kurie būtų šiek tiek psichopatai, sociopatai? Taip. Nes yra tyrimas, kažkur tai skaičius 60% sėkmingiausių yra tokie. Tai, nes ilgainiui juk tampa galų galia tokiais, nes žmogus praeina daugybę išbandymų, daugybę finansinių visokių krizių ir visokių šiaip nepopuliarių sprendimų, atleidžia daugybę žmonių. Tai nuo svajonės rožinės, kur pastatysiu gamyklą, iki to, kad viskas baigėsi ir... O dar galite papasakoti šiek tiek apie profilingo, praktinius patarimus? Pavyzdžiui, ką mes galėtume taikyti kasdienybėje, ką atkreipti dėmesį, kaip jūs, tarkime. Jie pas mus. Pabandykim taip. Ką jūs pirmiausia atkreipė dėmesį? Visų pirma, drabužiai. Tai ar jie tokie, kur proginiai, ar jie tokie, kur galiu išeiti ir vakare į barą, ir dieną į darbą, tokie universalūs. Ar jie turi kažkokių ryškių ten aksesuarų, nes tokia atveju aš noriu pritraukti dėmesį ir tai yra toks isterodiškumo požymis, nes isterodai, pavyzdžiui, jie yra malonumo vartotojai ir jie patys neturi resursų, bet jie padaro viską, kad aš draugaučiau, tapti draugai su tais svarbiais žmonėmis ir fotografuojasi prie jų ten visą kitą. Ir būtent įtraukdami juos į tokį fainą tūsą, net ir nusifotografavus kartu, ne kiekvieną dieną tą nuotrauką
Būna ir žmonės sušildo, mes kartu, aš svarbus ir tokiu atveju tas žmogus irgi tampa svarbus. Ir jis tokius gauna resursus, jie tokiu būdu maitinasi. Tai artistiški žmonės, tai tos spalvos išduoda. Vis tiek bus kažkoks tai žiedelis, koks nors ten ženkliukas, kuris sako, kad aš turiu dar tokių, aš nuostabu. Kreipkite į mane dėmesį. O kai jūs sakot paprastai apsirengęs, ką tai sako apie žmogų, jeigu jisai apsirengęs paprastai? Nueinat ir jisai tiesiog paprastai apsirengęs, neturi ryškių jokių ten detalių arba nešventiškai. Bet gal ir ne su kokiu treningu. Tai ar tas rūbas, pavyzdžiui, tinkamas ir į progą, ar jis proginis yra? Ta proga aš apsirengiau taip, ne? Namuose aš galbūt kitaip. Tai tikėtina. Tai proginis ar kasdienis? Tiesiog galiu su juo nueiti ir į garažą, ar ne? Jeigu taip, vakarė eisiu tenai ar ne? Tai greičiausiai, kad eisiu arba neeisiu. Tada yra, pavyzdžiui, harmoningi žmonės, jie rengiasi irgi, neiššaukiančiai. Nėra tokių ryškių spalvų, nėra kažkokių, bet jie labai patogus, tokie megztinukai kažkokie, tokie, bet nėra tokie šizodiški, žinot, ten su saktim, ten su kažkokiu tokiais, parodyti kažko tokio visiškai kitą pasaulį. Reiškia, pakankamai harmoningai atrodo. Tai visų pirma drabužiai, ten gestai irgi, žinai, ar yra ten, kaip sakyt, valdingų tokių gestų, ateik, žodžiu, vadovavimo. Arba yra, tokie, kaip fainai, kai jūs atėjot, žinai. Tokie apverčiantis pasaulį. Galima ir taip galima padaryti. Taip, teisingai. Jeigu jums čia patinka, galite žiūrėti, nepatinka, galite nežiūrėti. Rankos vartymas, žodžiu, toksai, ne? Jo, ir gestai, jie kūno ribose. Ar jie išeina iš kūno ribų? Tai iš kūno ribos išeinantis jie, ką rodo, galę kažkokią tai? Siekia užimti daugiau vietos, jeigu taip. Iš karto parodyt, kad aš čia šefas. Taip, ir norą, to, kaip sakyt, išplės daugiau, negu aš galiu. O jeigu aš kalbuosi čia, tai aš kalbu apie tai, ką aš realiai turiu. O čia yra, ko neturiu. Gerai, tai gestai, apranga, kas toliau? Žodžiai. Sakiniai, ar jie liejasi ramiai, ritmiškai, be jokių tokių pauzių, be kažkokių, kaip čia, ar harmoninga, pakankamai harmoninga, ar tokie sukapota. Ir jeigu jūs paimtumėt, pavyzdžiui, kokį nors artistišką asmenybę iš politikų, tai jeigu atidžiai pasiklausytumėt į jų frazės, tai ten apie viską yra. Nors kaip klausom, atrodo viskas protingai, viskas teisingai yra. Ir, galima taipgi pasakyti ir mes viską suprantam. Bet kadangi noras yra užimti visą erdvę, tai užimi tokiu būdu, kad apie viską pašneki, taip sudėliotos sakiniai ir mintis, kad jie iš tikrųjų neturi jokių idėjų, bet kalba apie viską. Ir atrodo, bet apie nieką. Jūs, jeigu, pateikčiau kada pavyzdžių, tai tiesiog stebėtina, kaip mes priimam, tokius žmonės, kad jie tikrai kažką mums reiškia. Bet teisingai būna sako, kad kai pradedi kalbėti apie viską, bet nieko nepasakai, sako, gerai, galėtum būti gerų politikų. Ja, vienam sakinys svarbiausia, arba dviejose sakiniuose apie viską. Galvoju, kaip šitaip. O klausantis atrodo, kad tikrai viskas kažką prasmingo pasakė. Prasmingo ir reikalingo ir mes tikrai viens kitą gerai supratom. Ogi tikslas žmogaus atėjus viens kitą gerai supras, sukurti tą raporto santykį. Bet jums, pavyzdžiui, pažinties metu, ką tai reiškia? Pavyzdžiui, rankos paspaudimas tenai. Ką šitie dalykai sako? Nuo jėgos rankos paspaudimo. Yra kažką tai pasako tai ar ne? Be abejo pasako. Vis tiek žmogus demonstruoja savo norą dominuoti, žinai, kaip Trumpas patraukė. Labas. Tai tas pasako, bet žmogus kitą kartą ir išsiduoda. Nes jeigu kai žmogus vedasi į emociją, jis tikrai demonstruoja savo emociją, pavyzdžiui, pritraukiu pašnekovą, tai jis pats tampa vedamu. Jau dabar aš žinau, ką su juo daryti. Tu nori šitos draugystės, aišku, mes draugai. Nes taip ir vyksta tas verbavimas, kada žmogus gauna tai, ko tu nori. Jam atrodo, kad atėjo pats geriausias žmogus, kuris mane supranta. O pagaliau mane supranta. Prie manęs priėjo, mane leido man apkabinti. Taip, bet tugi pats vediesi tokia atveju. Vienintelis būdas išlikti neutraliu ir nesivesti į emocijas.
Pavyzdžiui, jeigu vyksta komunikacija sos tinkluose ten ir jie sako, tu ten negraži, ten, ne, ar ten ką nors, ten nemokša ten, tai žmogus komunikuoja ir jeigu vedasi emociją, tai jisai pralaimi. Jau ant šitos emocijos, kad, žmogus pyksta, puola mane, teisingai. Tai reiškia, jis jau pats pažeidžiamas, jis nebegali racionaliai priimti informacijos ir tokiu atveju konstruojama žinutė, kaip, ten, kur man reikia, pavyzdžiui, jeigu detektyvistikui, tai ieškom ten, tarkim, kažkokio žmogaus, kuris matė galbūt liudytojo, nesvarbu, tu kalbėjai apie ką nori, o aš kalbu tau, kad jau tu, kaip, žodžiu, į pažeidžiamą vietą. Bet labai gerą temą užlietėt. Socialinių tinklų bendravimas, nes mes akcentavom bendravimą gyvai, bet iš tikrųjų, jau labai daug komunikacijos vyksta socialiniuose tinkluose, internete. Kaip tenai vykdyti profilingą, kaip tenai atpažinti tiesą ar melą? Ar yra kažkokių tai būdų tą padaryti iš rašomo teksto? Žodžiu, buvo toks visuotinai žinoma šitoks paieška tokio žmogaus ir ant akmens buvo užrašytas vienas užrašas. Ir galvom, kad kadangi jis atsirado toje vietoje, kur tas žmogus dingo, tai tikėtina, kad jis kažkaip susijęs su tuo dingimu ir visa kita. Ir čia ir viešoje informacijoje ir tinkluose ten kažkur, tai psichologijos, ten LT, ten kažkur paskelbėm, kad mes ieškom tokio. Ir visokių ten buvo komentarų, bet buvo vienas iš to, kad atsirado smailikas. Reiškia šypsenėlė. O ką tai reiškia? Tai yra, pranašumas, tai yra pašaipa, kad, jūs sieja tą įvykį su tuo, kuris nesusijęs. Pranašumo ženklas. Tai mes taip pat atradom, kad reiškia, vienas dalykas, atradom žmogų, kuris žino tą situaciją, tokmens istoriją. O kitas, kad tas smailikas nesusijęs, kad tas užrašas nesusijęs su įvykiu. Bet, pavyzdžiui, jeigu paimtume pavyzdį, konkretų paimsime pavyzdį, tarkim, mergina įdėjo nuotrauką su draugu ir jinai yra stambesnė, pavyzdžiui, ir tenai susilaukia komentarų, tu storulė, pradėtum, mažiau ėstum, ten daugiau sportuotum. Ir, jai nemalonu, taip toliau. Ir ką, tai tokio komentarų atkirsti, jinai ten parašys, tai aš stengiuosi, tai sportuok daugiau, tu ten storą, tokia ir tokia. Ir vėl jinai nežino, ką atrašyti, jau jinai pradeda gintis. Tai kaip būtų teisinga tokiai merginai reaguoti ir atrašyti, ką jai reiktų atrašyti, kad nukreipti nuo to dėmesį? Kad jinai nebūtų aukos pozicijoje, bet jau perimtų tą poziciją į laimėtojo poziciją. Teisingai, jūs sakot, ją užpuolė, reiškia, čia yra agresorius pozicija, tai ją nugali, šoninis šitas toks nešališkas požiūris, reiškia, jeigu tu ginsis, tai tau blogai, tu ką be parašytum yra blogai, bet tas nešališkas liktai stebėtojas ateitų iš gatvės ir sakytų, vyručiai, jūs irgi, ašgi tavo irgi figūros nematau. Tai pavyzdžiui, tai jeigu taip jau veltis į tą konfliktą, bet visą kitą galima aiškinti irgi, kaip filmuose dažnai būna, kad teigiamai, ačiū, kad paklausėt. Tai lyg ir visą negatyvą, kurį pasakė, vertinti teigiamai. Tugi norėjai gero pasakyti. Jūs teisus, ačiū, kad priminėt, jog reikia sportuoti. Ne, čia pasiteisinimas. Vis tiek pasiteisinimas. Visą tą negatyvą, kad, reiškia, storą, pavers kaip pagirimų. Kad, ačiū, kad rūpinėsi. Ta prasme, kad, tu visais rūpinėsi, teisingai, tu šaunuolis. Tai jisgi ne visais, tai kad tu čia toks gerėtis, ne? Tik tai apie gerą. Tai žmogui ir prisipažinimo išgavimo srityje irgi tas, kad ką besakytum, tu jau pasakei, tu jau norėjai, tu jau pradėjai padaryti tą gėrį, ko mums reikia. Tai jo blogį paversti į gėrį. Tai vienas iš tokių paprasčiausių. Tada turbūt tas, kuris tą blogį parašė, jam labai sunku, ašgi ne taip norėjau, jis sakytų, jis nenorėjo. Ir viską aiškint gerai, kad ačiū, kad jūs taip tokie rūpinatės ir pastebite detalį jo. Ir jums taip pat linkiu to paties, irgi labai faina. Tai čia galima taip manipuliuoti, bet jeigu jūs turit kokį nors tikslą to, ką aš norėjau pasakyti, ašgi, pažiūrėjau, kai detektyvinė veikla, tai rašau tai, kad aš noriu, kad ateitų ten, kažkokie į mokymus ten, kad vadovai susidomėtų, aš tada tempiu, ko aš noriu, nes visa problema, kad žmonės nenori, jie nežino, dėl ko komunikuoja. Įkėliau nuotrauką ir ką aš su tą nuotrauką.
ką aš norėjau to pasakyti. Tai jeigu nėra tikslo, tai tada aišku, ko man pačiam norėtų. Šiais laikais daugelis naudojasi socialiniais tinklais realiai, bet tikslo tiesiog gal, tikslas turbūt pasigirti kažkuo, tai parodyti save, o mes dar šiek tiek palėtėm ego klausimą. Ir ego dažnai būna maišo gyvenime, nes per didelis ego ir šiaip trukdo siekti tam tikrų dalykų, o kartais ir megzti artimus ryšius su žmonėm. Kaip tą ego šiek tiek sumažinti, kaip su juo kovoti, kad jisai nepakištų kojos mums? Manyčiau, kad yra pasitelkiant tuos 8 psichotipus. Yra tokia technika, kada mes žinom, kad skirtingi žmonės turi tas skirtingas emocijas ir jie atitinkamai visiškai kitaip elgiasi. Ir jeigu man reikėtų tapti kitų, pavyzdžiui, kokiu aš kitų, paprastai sako, imk herojų kokiu nors ir, būk panašus į jie, ne, ką paprasčiausiai galima būtų padaryti, kuris to žmogus patinka, su kuo tu bendrauji, taip jau galima būtų. Bet tame labai sunku atsekti šaknį, ko žmogus vadovaujasi. Tai pavyzdžiui, jeigu žmogus su pykčio emocija vadovaujasi savo to ego, kad mano tvarka, dėl ko aš tai darau, tai jeigu žmogui tai slegia ir jisai griauna santykius dėl to, kad visur įveda tą tvarką ir kiti negali išlaikyti, artimieji, jie ten tiesiog priversti kažkaip įsisukinėti ir skyrybos, ne, tarkim. Tai kaip suvaldyti šitą? Tai reikia skelbt, pavyzdžiui, šizodiškumą, tai abejonė, reiškia, ar tu tikrai viską gerai žinai, ar tau tvarka dabar tikrai svarbi šitoj vietoje, ne? Ar tu gerai pagalvojai, kad kasdien ten tvarkydamas tą dalyką, tiesiog kitam žmogui nepatrukdai. Esmė abejoti dėl kiekvieno savo žingsnio. Tai tu įskeli, o tie dalykai jie inkaruojami kaip NLP, tai reiškia, galima tas savybės tiesiog pasileis ir jeigu supranti, kad tai trukdo arba, pavyzdžiui, negali kalbėti viešai, tai įsijunk tą steroidą, kad tau visas pasaulis suteiktas, tu pats geriausias, visa, ką tu kalbi, yra nuostabi idėja ir nuostabus bendravimas ir tam reikalui pasileidė, jeigu jau tau iškilo tas klausimas. Tai tokiu atveju galima būti viskuo, ko nori. Gerai, skamba kaip labai paprastai įgyvendinamas dalykas. Kokių gal triukų žinote, kaip pavyzdžiui užkalbinti tą pačią merginą gatvėje, nuėjus į darbo pokalbį, tikrai būti drąsesniam ir taip toliau. Suprantat, tą palankumą galim sukurti irgi taip, kas bebūtų. Žmogus kodėl tampa palankus? Kaip minėjau, tą loginių lygmenų piramidė, kada mes, pavyzdžiui, stotelį galime lengvai pakalbėti apie orą, kaip oras, kaip aplinka. Tai kas yra lengvai, bet kol mes pasieksim nuo oro iki galimybių, yra labai tolimas kelias. Reikia keletą sakinių pasakyti. Galima imtis vertybės, pavyzdžiui, pavyzdžiui, ten koks nors vaikas ten balioną žaidžia, ar jam nešalta ten sėdėti ant kėdės, ne, ar ten, paimti vertybę, kad senais žmonėms reikia pasirūpinti, arba kad gal jums lietsargis, ar ne, koks fainas oras, tai prisijungt prie kažkokios žmogaus, prie to, koks jis yra, arba prie to, ko jis nori. Ir jeigu pataikėm, tai, idealus tiesiog iš karto ryšys bus. Iš karto ryšys, jo. O kaip, pavyzdžiui, sukurti simpatiją? Kaip patikti žmogui? Rūpintis jo. Pagarba, kad aš atsakingai elgiuosi, gerbiu tavo pasirinkimą ir tavo ten, man viskas patinka, visus. Tai jeigu žmogus sudaro ten 5 tos rytis, kaip atrodai, koks charakteris, kaip bendrauji su kitais, kaip tu priimi tą informaciją iš kitų, protas tas, kokie pasiekimai, jeigu mes nuskaito, ir razina, kas nors apsirengia, kažkas tokio, parkeliukas, koks nors sendamai automobilį, kažkas, bet kas guli po ranka, tai tie profesionalūs verbuotojai, jie nuskaito iš karto ir iš karto gauna rezultatą. Gerai, tai tada įsivaizduokime, eina mes Lukiškių aikšte ir eina žavi dama. Ir vyrukas eina ir dabar ją mato. Tai kaip jam prieiti, ką jis turėtų pasakyti ir kaip elgtis, kad moteris jame pamatytų
wow, va čia tai vyras, eina savo, tikrai turiu jam pasakyti taip, kitam pasimatymui. Tikrai aš turiu jam duoti telefono numerį. Svarbiausia, kaip tas vyksta pas procesas to raporto. Tai visų pirma, pritraukti dėmesį. Bet ko, pavyzdžiui, kažkas iškrito filmuose, neša panelė, iškrito ir jau pritraukė dėmesį, jau reiškia, ir ta sekundė, kol tas dėmesys yra, reiškia, žmogus yra toj būsenoj hipnotiniai. Jis, kaip ir pasitikė, reiškia, aš irgi pamačiau, nustebau ir tą sekundę kabu. Tai dabar reikia demonstruoti kitą sekantį žingsnį, kai tą dėmesį išlaikyti. Ar galiu jums ko padėti, ten ar kažką, žodžiu, kažkaip padaryti. Ir jeigu galvot, kad, pavyzdžiui, moteris vis tiek turbūt labiausiai rūpinasi to, kad tikrai tai būtų saugus tas kontaktas, nebūtų kažkoksai ten prikabėjimas, tai tą saugumą irgi demonstruoti, ir pagarbą ten, ir kažkokį. Tai esmė iš tos situacijos rutuliuoti, iš to pirmo tokio žvilgsnio, galbūt užtenka žvilgsnio, nereikia ten ką numesti. Šypsenos kažkokios ir palankumo, bet tai jis turi būti nuoširdus ir tokie atveju atsiranda. Kiek jums žmonių buvo iš tikrųjų palankus, ne? Jūs pagalvokit, kurie tikrai, kuriems jūs tikrai rūpit ir pasakė jums kažką tokio gerų žodžių. Jūs jį atsiminsit visą laiką ir jeigu tas žvilgsnis yra, būtent toks, tai jis nuperka. Juk žmogus kas išsiskiria oksitocinas. Aš kažkam reikalinga. Ir atėjo žmogus pro šalį ir man linktelėjo, kaip faina. Tai netgi jūs praleidžiau ten pėsčiųjų perėjoje, vis tiek jūs norit padėkoti, nes kaip faina, jūs pamatė, kaip gerai. Koks įvykis įvyko? Tai tas, kad aš reikalingas. Aš nesu taip, bet koks tai. Formulė pagauti tą hipnotinį momentą. Taip. Ir tęsti jį, parodyti dėmesį, kažkokią tai pagirą duoti, ne, turbūt reiktų. Jo, kad žmogus rūpė jums. Parodyti rūpestį. Jo, pagarbą, kad atidumą, kad ir atsakingumą. Tai tas, kas žmogų prilipdo, kad toks, koks aš esu, priimamas. Man pagarba, man atidumas, tai, kai jūs sakot, yra gerai apgalvota, tai manęs neužgauna, tai yra, jūs atsakot už savo žodžius, reiškia, jūs tikrai tęsit šitą visą tokią komunikaciją, taip ir man saugu, man labai gerai, toks kaip aš esu priimamas, tai tas signalą nusiųs. O dabar, žinot, mes kalbėjome apie pažintį, bet tarkime jau yra pažįstami žmonės. Kaip tampama gerais draugais? Kas žmonės jungia? Dažnai sakoma, vidury nakties pažadintų ir atvažiuotų padėti. Visiems kažkodėl šita asociacija yra, kad vidury nakties pažadintų ir atvažiuotų padėti. Ar gera draugystė ir būti gerų draugų yra tik apie pagalbą, ar tai yra kažkokių kitų dar dalykų, kurie yra labai svarbus? Ir galbūt mes kartais galėtume būti gerais draugais kitiems, bet kažko iki galo nepadarome. Ir dėl to prarandame draugystės. Tai jeigu įmant loginių lygmenų piramidę, tai viršų yra realus aš ir idealus aš. Tai realus aš, tai kai mane priema tokį, koks aš esu, ir, pavyzdžiui, yra koks nors kompanijoje linksmolis, ten jisai gal ten ir prisišneka viso kito, bet mes jam viską atleidžiam, nes tai yra tiesiog mes jį priimam tokį, koks jis yra. Ir tokiu atveju, jeigu mes tą demonstruojam, tai žmogui nėra didesnės vertybės, kai jį priimt toks, koks jis yra. Tai reiškia jo, taip kaip jis elgiasi su kitais, taip kaip jisai protauja ir kokias mintis ir išvadas daro. Tai mes šito vieto nekritikuojam, o pritarėm. Tai tada, kokios jis ten bairius iškrėtė, ten kažkur kažką nuskrido, kažką nupirko, kažką tenai susilažino, tai tokios razinos. Ir mes visada iš to juokiamės ir tokiu atveju labai, bet tai yra draugiškas. Tai reiškia toks realus priimamas. O kitas žmogus sako, aš noriu būti tuo ir ano, aš noriu pasiekti tą ir aną, tai jeigu mes tam norui padedam, jeigu sakysit, Romai, tas profilingas tavo čia, mes žinom kaip čia, žinau įmonę, kurie labai reikia, Romas eis iš paskos, jau viskas, aš noriu šito santykio, nes aš tiesiog gaunu tai, ko aš noriu. Bet jeigu, tarkime, tas žmogus, žino šitą būdą ir jisai pasiūlo to, ko jums reikia, bet po to jis jau nebeturi ko pasiūlyti. Tai vieno to karto užtenka, kad tapti draugu ir po to tiesiog išlaikyti kažką. Žmogus galvoja, kad mangi žadėjo, aš vis tiek tikiu, kad taip gali būti. Pasėti sėklą tokią pažadą. Jo, labai, nes kiek jums žmonių pasakė, kad aš jums padėsiu, tą, ką jūs norite, aš jums padėsiu gyventi. Kai komunikuoji, žmogus dažnai naudojasi tam tikrus, pavyzdžiui, metafreimus, aš nesimokysiu. Tai yra,
irgi kalbos fokusas, žmogus turi įsitikinimą dėl įsitikinimo. Tai kaip jį reikia sugriauti? Kaip jį padaryti, kad nebūtų tokio negatyvo? Aš netikiu, kad man pasiseks. Aš nesilaikysiu dietos, aš nesportuosiu, aš to nedarysiu. Jo, nes jis jau turi susiformavęs šitą, tai kaip komunikuoti, kad va tas įvyktų, pasikeitimas kažkoks. Pasikeitimas jo, kad jo tą metafreimą pakeis kitu. Ir kaip? Kaip, pavyzdžiui, tikrai, žmogus turi sveikatos problemų. Ir jam sako, tau reikia jau tenai sportuoti, sveikai maitinti. Nesportuosiu ir aš nesveikai. Čia nesąmonė, sportininkai 50 bėga ir širdis sustoja ir iš viso ta mityba čia nesąmonė. Vat kaip tokiam žmogui sugriauti, atvesti į tiesos kelią, jeigu jis turi tokį įsitikinimą. Nes daugelis nurašo ant tinginystės. Ai, tai tu tinginys nieko nenori, kaip visada. Ir tada iš karto atsiranda įsižeidimai. Įsižeidimai, jo. Toks kaip ir toksiškumas santykyje, nes, čia tu tai mane įžeidinėjai ir taip toliau. Kaip tada šitoj situacijoje sugriauti jo tą įsitikinimą ir padėti jam suprasti, kad tai yra svarbu dėl jo pačio. Ne dėl to, kad kažkas nori jį pažeminti ar pasakyti, kad jis daro kažką blogai, bet kad tai yra jam svarbu, kad jam pačiam svarbu tai yra. Šiaip principas yra detalizuoti jo tą patirtį, detalizuoti, kodėl jam taip atsirado tas įsitikinimas. Iš kur tu žinai? Iš kur tu tą sužinojai? Ką tu pajutai tuo metu, kada priėmė taip sprendimą? A kas ten buvo su maistu? A kas ten, tu televizorių pažiūrėjai, matai, kad 50 metų sugriuvo? A ten tikrai buvo verta laida? Žodžiu, abejoti iki tiek, kad kuo daugiau detalių, nes įsitikinimas tai yra faktų interpretavimas. Tai jis taip interpretuoja faktus, pamatęs per televizorių. Aš žinot, vienas profesorius Vokietijoje pasakė, kad skiepai nuo COVID yra tenai, ne. Tai vienas profesorius kažkokiai televizijoje, kažkokiai tai ten iš kažkur kažką pasakė. Tai mes, detalizuojam tą iki tiek, kad jam, nebelieka to fakto, arba keičiam toj vietoj interpretaciją. Tai principas visų tų įsitikinimų keitimų yra interpretacija to fakto. Bet čia vėlgi per jautrumą, per tą tokį per meilę, galima sakyti, reikia eiti. Jo, bet per teigiamą emociją. Bet užduotis kokia yra? Padaryti gerus žodžius, tai pasitikėjimo, tarkim, pasitikėjimo santykiai tikrai vaiką apkabino, geras laikas ir tokiu atveju tas kritinis vertinimas jisai ištirpsta. Jo nėra, atsiranda tam tikras plyšys, bet kam to reikia? Tie geri žodžiai, kada jie įkrenta į pasąmonę, jie pradeda veikti automatiškai. Jų negali ištrinti iš ten. Ir jie kad aš geras, kad aš reikalingas, kad aš moku, kad aš galiu pasiekti, kad aš ten padarysiu, manęs laukia. Jie lieka širdį, kaip širdį. Ir tada pasąmonė konstruoja visą savo ateitį ir visą pasaulį iš to, kad aš esu geras, aš galiu, aš pasieksiu visą šitą. Jeigu jam sakytų, ką tu ten vėl, kaip visada, tai viskas užsidarė. Vienas dalykas žodžiai atšoka. Nes šitas pasąmonės stengiasi apsaugoti mus nuo negatyvo, nuo ko mes nepriimam, ne raporte. Bet jeigu tai padaroma raporte, tai tokiu atveju įkrenta jie tenai, o nedaug dievė, jeigu blogi žodžiai įkrenta, kad tu negali. Ir tada visas pasaulis konstruojamas. Ir spaudoj pamačiau, kad negali, ir draugai pasakė negali. Ir man tada pradeda veikti tas mechanizmas, kur, bejėgystės ten. Tai iš esmės, kiek girdžiu iš mūsų viso pokalbio, tai reikia visą laiką vos ne kopijuoti kitą žmogų. Taip. Ir įrodyti, ir duoti jam, girdėti, ko jam reikia ir tik tai jam tą duoti. Ir jeigu mes jį kopijuojam, jo elgseną visko, kad jis pajaustų ryšį, kad jisai čia turi bendrumo kažkokio su mumis, jisai tą pajaučia ir tuomet, jeigu mes jam pasiūlome kažką dar, ko jam reikia, jisai viskas jau jaučia, tai čia fainas žmogus, su juo galiu turėti ryšį. Taip, principas taip. Jeigu jūs ateinat pas, pavyzdžiui, daug pasiekusių žmogų, kuris pastatė gamyklas, ten visą kitą įvertin ir elgiatės taip, kaip jisai turi tą statusą, taip ir jūs su juo elgiatės kaip statusu, atitinka statusai. Tai prisiderinat, jis galvoja, kad čia jis toks pats. Juk esmė žmogus pradeda galvoti, kad, čia mano atspindys. Jeigu padaro kaip nors ten taip, atsilošia galvą, pasikaso, ten galbūt pasitaiso džemperį, aš nežinau, gal yra kažkokių ženklų, pavyzdžiui, ką šitas reiškia, kai... Nors iš tikrųjų aš šitos, čia įprastinės tos technikos, aš jas nelabai kreipiu dėmesį, nes, nėra taip, kad, nėra taip, kad čia toks labai populiarus būtų, informatyvus kanalas.
Nėra tai, kad šitie ženklai parodo labai daug ką? Jo. Gali tai būti tokie visiškai nesąmoningi judesiai? Nu gerai, pavyzdžiui, žmogus ten sudėjo rankas, ne, tai adapteris, jis adaptuojasi stresą, žinai. Ir ką mums tai, adaptuojasi. Taip, mes, kaip ir suprantam, kad tai vyko, bet vis dėlto tie žodžiai, kurie pasakyti, mums reikia žinoti, kas tame. Tai kurio metu tas buvo ir ką jisai, reiškia, tiksliau, ar galima būtų žodžiuose atrasti sąsajumo, kad žmogus turi sąsają su ta negatyvų, su ta mintim, arba jisai, toliau nuo to. Bet taip labai jau aš to praktikoje nelabai taikau. Kaip išlaikyti ramybę? Gal yra kažkokių taktikų, kaip tą gebėti padaryti, kad gerai atrodyti susitikime? Vieną tik tai galėčiau pasakyti, kad nesėdėti taip rankas sudėjus, arba ten... Kaip mes dabar. Jo, ir neskaityti ką nors prieš susitikimą ten žinučių, arba ten telefonė, kad tokios pozos to nebūtų. Poza vis tiek turėtų būti. Šitą išsiskiria testosteronas ir jisai 30% pagerina aplamai būseną. Tai jeigu ta prasme žmogų norim nuspausti, kad jis neįsidarbintų, tai sakom, paskaityk, čia tavo atėjo žinutė, žinai, tai taip, ir viskas, jis praranda tas 30%, tai yra daug. Aha, tai reiškia... Tas užimti teritoriją, ir ta prasme čia yra tas, įsiskiria tas geras hormonas, kuris toks kovingas yra šiaip. Neskaitant tų kvėpavimų gal kažkokiu, bet kita vertus, iš tų technikų irgi, jeigu aš geriausias ir tikrai aš viską galiu, tai bent jau sakyti savo tos gerus žodžius, ką gali pasakyti prieš tai, ir kad nėra čia ko jaudintis arba... Manifestuoti. Taip, jeigu jau nepasileidžia, ten nėra tokių įpročių, kad kaip paleisti tas geras būsenas. O dar žinot, šiuo metu pasitaiko, iš tikrųjų, internete labai daug įvairių mokytojų, coacherių, finansinių įrankių pardavėjų, skemerių, kripto specialistų ir taip toliau. Kaip mes galime atpažinti iš kūno kalbos, iš žinutės kalbėjo manieros, kad visgi jie parduoda kažkokį tai įtartiną finansinį įrankį, nes dabar skaičiai, kiek žmonės praranda pinigų, yra tiesiog kosminiai. Ir tai yra didžiulė problema. Ar pastebėjot kažkokių tai detalių tose žinutėse, ką mes galėtume žinoti arba ką galėtumėt papasakoti? Šiaip aš žiūriu į tai, kad ar žmogus naudoja psichovirusą. Yra tokia konstrukcija mintinė, kai aš investavau ir jeigu A, tai B. Žodžiu, aš investavau ir todėl turiu pinigų. Suėjau, aš turiu pinigų. Investavau, turiu. Ir paskui žaidžiu dar su tokiu, kad tie, kurie neinvestavo, tai jie nieko neturi, pažiūrėkit. O tie, kurie investavo, jie turi. Ir ką reikia padaryti, reikia ateiti pas mane ir investuoti ir tai padaryti. Ir suku šitą mintį. Paleidžiu ją ir tas virusas pasileidžia ir po savaitės atrodo, kad tikrai, kas investavo, taigi turi, o kas neinvestavo, tai neturi. Ir gaunasi tas tokia savotiškas spineris, praeitis, ateitis ir dabartis, ateikit pas mane, ką padaryti reikia. Tai jeigu tas egzistuoja, tai aš galvočiau, kad vis tiek tai yra specialiai sukurtas konstruktas, kaip tą mintį brukti žmogų į galvą. Nes jinai veikia ir čia, jeigu taip neatsekti, kaip tas sukurta, tai, aišku, taip ir yra. Tai, aišku, žmonėsgi kažkas stengiasi, aš tikiuosi, kad jie vis tiek kažką galvoja, investuoja kažkokius tai tenai reikalingus dalykus, kažko moko, ką patys žino. Tai nėra taip jau, kad visai ten turbūt nikaip. Bet jeigu tai yra, apipavydalinta tokiu būdu, kaip, pačiu efektyviausiu būdu, jeigu aš, pavyzdžiui, sakau, jums tinka, jūs mokykitės, aš moku tą daryti. Ir tada antrojo dalykai, tai tokiu atveju tai yra tiesa. Tai vėlgi, jeigu iš to, ką sakoma, jeigu nėra ten viruso, tai tokiu atveju tikėtina pasitikrinti, ar yra, ar pasitikėtum tuo teiginiu, ar pakanka ten kažkokios kvalifikacijos, ar ten kažkokio žinių, kaip tikėtina. Jis tikrai ten investitorius, jis taip sako, kad lyg tai taip ir buvo, nes jeigu, pavyzdžiui, nebuvo ten tų detalių, čia kažkada bandėme eksperimentuoti buvo toks LinkedIn'e, testas, kad tekstus parašė žmonės, o paskui dirbtinio intelekto paprašė
padaryti tekstą analogišką, tik tai, nu, jau pagal tą žmogų. Kaip atspėti, kur daryta žmogaus, kur ne. Tai žmogaus tekstuose buvo daug detalių, kai kurių keletą detalių, bent jau po keletą detalių, kuri buvo atsiminimai apie tikrovę. Tai yra, nu, vat, kažkoks tai faktas iš to, kad kaip žmogus rašė, kažką padarė, kažką pagalvojo, tai kažkokia aplinkybė nurodyta, kur, nu, tokia žmogiška, kur tikrai nieks nežinotų, kad taip yra. Tai dirbtinis intelektas greičiausiai skanuoja bendrą stilių ir tau parduoda tą virusą arba ten tą tik tai bendrą kažkokį vaizdą, o žmogiškai atsiskleidžia tam tikros detalės, kurios, ir jeigu nėra tų perliukų tokių, nu, atsiminimų, tai tada, nu ką, tai kažkokios abstrakcijos parduodamas ir jeigu iš principo negali turėti to, ką negali paliesti, tai jeigu parduodamas, nu, ten augimas, ten tobulėjimas, kas tas augimas, kaip jį paliesti, ką mes čia auginam. Tai abstrakcijų negali paliesti, reiškia, ten ir nėra tikrovė. O pavyzdžiui, kaip su skubos priėmimo tuo spaudimu? Taip, žinot, kai skambina telefonu ir sako, žiūrėk, tavo sąskaitą dabar užblokuos, čia arba kažkas tai dabar pasinaudoja tavo sąskaitą, greit pasakyk savo prisijungimo duomenis, mes turime greit sureaguoti, čia pavogs tavo 100 eurų ir taip toliau. Kaip atsispirti, kaip psichologiškai susitvardyti ir atsispirti šitiems spaudimams? Tie spaudimai gali vykti ne tik telefoninių sukčių, bet ir realiam gyvenime. Kai tave spaudžia, nežinau, pakliūni auto avariją, kur specialiai tau užstatė mašiną ir sako, greitai čia mokėk, va čia žinai, kiek tau kainuos teisės atims, taip toliau. Žmogus linkęs pasimesti toj situacijai, patikėti. Kaip tada elgtis, kad nepasiduoti tai įtakai? Nu, ką čia tokio veiksmingo, tai kad jaustis pačiam svarbesniu už bet ką kitą. Čia aš priimsiu sprendimą. Tai, nu, tiesiog nepasiduoti, nesivesti, žinot, va tas dėrybininkų, nu, kaip čia, stipriausia pozicija yra tai, kad aš nesivedu. O ką man nesako, aš negirdžiu. Aš negirdžiu tų emocijų, man neužveda tai, kad jūs supykot, ar jums linksma, nu, taip, arba ten spaudžiamas, ne. Aš sakau ne ir viskas, niekada. Tai vienas iš būdų mes, pavyzdžiui, kaip detektyvai siūlėm ten, pavyzdžiui, bankams ten, kad jie savaitę ten, nu, atidėtų tuos mokėjimus, kurie įvykdyti, vat, nu, maždaug tokiu būdu, reiškia, skubiai ten kažkokiam firmam, ten neaišku. Tai žmogus parašo pareiškimą ir sako, žinot, nu, dėl viso ko, savaitę palauks ten tie mokėjimai, kur jau ten tokie didesni. Tai esmė palaukti. Nieko aš nedarysiu pagal jūsų dūdelę. Bet tiesiog savo tokia, nu, aš esu aš ir aš nieko nedarysiu pagal jūsų dūdelę. Toks psichopatiškumo požymis. Ką jūs man besakytumėt, man tas pats. Mušit, primušit, nu primuškit. Ir ką? Duoti savo laiko pagalvoti. Taip. Ir aš tiesiog, nu, savo tokią frazę sakyti, aš nieko nedarysiu pagal kitų. Ačiū Jums labai, ačiū, kad atėjote. Tikiuosi, kad žiūrovams patiko tai, ką girdėjo, pasinaudosit savo gyvenime, perskaitysit savo artimuosius, savo draugus ir dabar žinosite, ar jie meluoja ar ne. Ir žinote būdus, kaip tapti gerais, nuostabiais draugais, jeigu, pavyzdžiui, tokių neturėjote ir abejojate, kodėl pas jūs taip yra gyvenime. Tai ačiū dar kartą, kad žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuką prenumeruoti ir, aišku, visada parašyti komentaro. O su jumis susitiksime jau kitą savaitę. Iki.